Naujojoje Akmenėje varžėsi stipriausi jaunieji stalo tenisininkai iš visos Lietuvos. Čia vyko jaunių iki 16 metų stalo teniso komandinės šalies pirmenybės. Varžybose iš viso dalyvavo 20 komandų – 10 mergaičių ir 10 berniukų. Toks sporto renginys Akmenės rajone surengtas pirmą kartą. Pirmą kartą Akmenės rajone vyksta moksleivių komandinės pirmenybės, kai suvažiuoja patys stipriausi moksleiviai tam tikro amžiaus. 1980 metais šioje salėje vyko Lietuvos moterų ir vyrų komandinis čempionatas, bet buvo suaugusių. Tai taip pat buvo labai reikšmingos varžybos, labai labai svarbios, bet tai vyko prieš 38 metus. Tai va, po tokios ilgos pertraukos į šią salę, į didžiąją areną, sugrįžta stalo tenisas. Mes dėl to labai džiaugiamės. Akmenį pirmenybėse atstovavo Akmenės rajono sporto centro auklėtiniai. Berniukų komandoje žaidė Tomas Norgėla, Kajus Tarbėjevas, Aleksandras Norbutas ir Jokūbas Zaveckis. Mergaičių komandos ketvertą sudarė Karolina Kuznecova, Gabrielė Strodomskytė, Šarūnė Vabalaitė ir Vita Guginytė. Būtent merginos pirmenybėse iškovojo penktąją vietą, o tai mažo miestelio komandai išties įspūdingas rezultatas. Šios varžybos neturi reikšmės dėl rinktinės sudarimo. Čia tiesiog išsiaiškinti, kokią poziciją užima miestas ar rajonas Lietuvoje. Tai šiandien mes tikriausiai mūsų Akmenės mergaitės kovos dėl penktos vietos. Vadinasi, jos Lietuvoje užima penktą, šeštą pozicijas, tai ganėtinai labai aukšta, konkuruojant su Vilnium, Kaunu, Panevėžiu ir panašiai. Akmenės kraštas išties gali didžiuotis talentingai stalo tenisininkais. Juos vienyje jau daugiau kaip 20 metus gyvuojantis stalo teniso klubas Mažoji Raketė. Nebejojama, kad akmeniškiai nuskins dar ne vieną reikšmingą laimėjimą. Mat auga ypač stipri jaunoji žaidėjų karta. Štai 13-metė Gabrielė ir 14-metė Karolina pirmą kartą raketę į rankas paėmė pirmoje klasėje ir nesiskiria su ja iki šiol. Mergaitės į savo titulų sąrašą jau dabar gali įtraukti ne vieną ir ne du reikšmingus laimėjimus. Esam buvusios 2-3 metų komandinio čempionato trečios vietos nugalėtojos. Karolina va, dažnai irgi gali pasigirti pirmas vietas ima. Mūsų rajone irgi būna top 8 ir irgi va, šiais metais karna pirma buvo. Ir taip ir Latvijoje turnyrai, ir Estijoje, ir Slovakijoje esam buvusios, tai pabiški. Tai po truputį stengiamės kuo aukščiau ir aukščiau. Šį kartą pirmasis vietas tiek tarp mergaičių, tiek tarp berniukų iškovojo sostinės komandos. Tačiau teisėjų kolegijos pirmininkas Romualdas Franskaitis sako, kad ne tik vilniečiai, bet ir visi kiti dalyviai demonstravo pasigėrėtiną žaidimą. Tarptautinės kategorijos stalo teniso teisėjas dėkojo ir žaidėjų treneriams. Mat, jie atlieka didžiulį darbą, ugdant jaunuosius sportininkus. Ir stalo tenisą, galima sakyti, žaidžia kiekvienas ir išbandys kiekvienas žmogus. Nežaidė mokyklui, pasidės ant staliuko knygą, su knyga uždavo, suprantat, tai čia nėra labai sudėtinga, bet tuos perliukus atrasti, iš kurių išauktų didieji meistrai, yra labai nelengva. Tai labai sunkus ir didelis trenerių darbas, kad jie tą pasiektų ir padarytų. Varžybas organizavo Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras ir Lietuvos stalo teniso asociacija. Organizatoriai dėkojo visiems rėmėjams, prisidėjusiems prie renginio organizavimo ir prizų steigimo.